Pasimokome groti akordą D. Pirmam skirti spaudžiam pirmą stygą, kaip matote, antram trečią ir trečiam antrą. Atkreipkite dėmesį, kad grojant šitą akordą stengiamės šeštos stygos neužgauti. Kaip matote, parašytas kryžiukas, braukiam tik tai per penkias stygas. Aišku, jeigu netyčia užgausit, pasaulis neapsivers, niekas baisaus nesitiks, bet akordas netaip harmoningai gražiai skambės. Šitas akordas vėlgi yra gana platus, pradžiai per tris skirsnius ir dažnai šitas trečias pirštas statosi arčiau metaliuko šitoj pusėj, negu dešiniai kaip turėtų. Todėl nebijokite, jeigu reikia padėti su dešinė ranka, trečią pirštų į biškiuką padėti, užfiksuoti jį, kad statytųsi ant antros stygos trečiam skirsnį ir arčiau metaliuko. Iš tiesų šitas akordas labai panašus, kad prisiminti, kaip AM akordas buvo, kaip E, viskas žemiau apačioj, tik tai trečias pirštas pavažiuoja į trečią skirsnį. Taigi akordas DE. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ar patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.